Nu ką, sveiki gyvi. Šiandien paleisiu naują video ciklą kameros modernizaciją. Turiu, kaip pasako, 90% funkcionuojančią kamerą, bet norisi geriau, tobuliau ir, kaip pasako, pasidaryti kiek įmanoma viską tiksliau. Kas žiūrėjo mano rengimo video kameros statybos, keliuose video paminėjau, kad aš įsirengsiu ruošimo mazgą taip, kad bet kada ne praktiškai investavus, praradus daugiau kaip dieną kažkokiam modernizavimui, galėčiau vėl kamerą statyti į darbą. Tai va, buvau paleidęs video apie vadinamuosius VFD, apie dažnio keitiklius. Ir kodėl VFD nukėliau į antrą planą. Tarp kitko, dar šitas video ciklas bus irgi iš kelių video. Video tikriausiai netrumpi bus, nelabai karpyti. Kam reikės info pasižiūrės. Ir panašiai. Tai dabar, kodėl perėjau prie damferių labiau ir negu prie VFD, kaip tas sako. VFD perkėliau į antrą planą, jeigu nepasteisys arba nepasteisys tiek, kiek norius oro sklendės, tada pereisiu prie VFD. VFD nepasirinkau dėl šito varianto. Pirmas dalykas rekuperacijai, jis gali būti naudojamas, kaip sakykime, slėgių subalansavimui, tačiau jis orų srautų niekur nenukreipia. Jisai yra tik tai grinai variklių greičių valdymui. Tai funkcionalumas jau yra labai mažas palyginus, ką sklendės realiai gali atlikti du. Tiek srautų krypčių valdymui, tiek srauto greičio valdymui. Tai sakykime, sklendė mano atveju gaunasi geresnis variantas. Jeigu ten pasiekė kokius saitus, ane, į kurį pardavinėja VFD, jie viską įrodys, kad VFD geriau nei sklendys. Jeigu sklendžių gamintojai sakys, kad jų sklendys geriau. Bet susiradęs vieną puslapį, kuris daro tą ir tą, daro kokias namų ventiliavimo sistemas ir panašiai, jis pateikės abiejų sistemų pliusus minusus, kas leido pasirinkti man realiai ir koncentruotis pirmą į damperius arba oro valdymo sklendes. Apie pačias oro valdymo sklendes, sklendžių valdymą, tai dažniausiai rinkoje būnantis sklendžių valdymas atliekamas pneumatiniu būdu, elektromechaninis arba elektrohidraulinis arba pneumatinis, tiksliai neatsimenu. Jie tam turi tikrus pliusus, tam tikrus minusus. Sakykime, ten pneumatiniai valdikliai dažniausiai neturi vadinamos tarpiniais padėties, jį yra uždaro, atidaro. Jeigu pažvelgsim į senas kameras, jos viską darydavo gerai, tos brangius gerai ir tobulai, ir jos neturėdavo jokių VFD dažnio keitiklių, jos turėdavo tik sklendis. Priklausomai nuo konstrukcijos būdavo vienos, dviejų, trijų, matės keturių net sklendžių kombinacijos šitie oro ruošimo mazgai. Gal net yra ir daugiau. Šito aš nežinau. Šiais laikais naudojama dažniausiai geriausia kamerose, kiek vien išsikapščiau, naudojama sklendžių ir dažnio keitiklio kombinacijos. Bet taip pat pasitaiko gausų kamerų, kur naudojama tik sklendės ir viskas. Tai dar VFD nesirinkau dėl to pagal mano konstrukciją ir įrengimą, sakykime, su VFD įsirengimu atsiranda tam tikri pavojai ir realios grėsmės, kad gali kažkas nenumatyto atsitikti. Atsiprašau, tiek varikliui, tiek elektros sistemai, tiek panašiai. Būtent tokios aplinkybės ir kur pasidarėjęs aš, tai yra daug realesnė grėsmė nei kitų, sakykime, žmonių. Tai eitų įspręst, pavyzdžiui, variklių greitį atiduodant reguliuoti, sakykime, vadinamiem transformatoriniam greičio reguliavimą. Bet bėda šita, pagal mano variklių galę, tai gaunasi dvigubai brangiau negu VFD statintis. VFD atveju gaunasi bus net dvigubai brangiau negu darantis damferius arba oro valdymo sklendes. Vieną sklendę aš pasidariau. Tai
Gal jeigu būčiau antrą sklendę nedaręs pats savo pirkęs, sakykim, tai gal šiek tiek mažiau nei dvigubai, bet praktiškai gaunasi dvigubos kainos skirtumas. Tai va, šiame video aš labiau kalbėsiu apie elektrinės reguliavimo pavaras. Ir dabar, kaip viename tam video, kur klausiau apie VFD, sakykim, klausiau tokio dalyko, kaip kas, sakykim, paminėjau, kad damperius naudojate, tipo, efektyvumas tik pasiekimas 40-60%. Ir tai galvodamas, aš netikėjau, kad gali pasiekti gerų rezultatų pradžioj reguliavimu. Ištraukimą aš įsimontavau vadinamą ašinę sklendę, kuri uždaro, atidaro. Na, reiškia, tokioj padėtyje atidarius, šitaip uždarius oro taky. Nes kartu rekuperacija. Tas kitokio tipo sklendė nesunku padaryti, ten jie pirkti neapsimoka, tik vienintelis jos minusas, jos didelė judėjimo amplitudė. Tai jeigu nori statyti filtrą ar ką, tai reikia jau atitinkamoj pozicijoje pastatyti už sklendės ir panašiai, kad nekliudytų sklendės burės ir panašiai. Tai automatiškai atsiranda toks minusas. Bet va, kad sklendės, sakykime, aš kažkaip galvojau, kad pradžioj tas prireguliavimas kažkokiu padėti jisai bus, nebus labai didelis ir juntamas. Dabar aš kaip įsivaizduoju, skaičiau tą teorinę statistiką, kad 60-40% efektyvumas reguliavimo. Galvoju, tas efektyvumas pats 40-60% ir būtent pasijunta pačiuose pirmuose laipsniuose, paskui jau į pabaigą uždarymo galis ir jaučiasi mažiausiai, nes kas įdomiausia, įsimontavau tą sklendę, o kas žino, mano video sekė, žino, kad aš taip kamerą rinkausi, kad gaučiau pavyzdžiui funkcionalumą ir paskui bet kada galėčiau modifikuoti ir kokią net daugiau kaip dieną įdėjus darbo, viską susirinkau, padariau, ką padariau, ir vėl paleidžiu kamerą darbuotis, kad nu neprarasčiau didelių laiko sąnaudų, kažkokią konstrukciją keičiant prieš, kaip pasakyti, viskas buvo numatyta ateity, kad kažkas gali būti keičiama. Tai tas dalykas įsimontavau, įsidėjau šitą sklendę, pasirodo pilnai neuždariau, nes tie ašiukiai rėmėsi, kadangi dar vienas varikliukas netėjo sklendės reguliavimui elektrinis, tai aš ją pastačiau. Su jos gamyba bus sekantis video, aš ją pastačiau į, nu tokią, pavadykim, tie keli laipsniai padėtį ir pamačiau, kad slėgis pakilo, bet negalvojau, kad slėgis tiek drastiškai pakilo kameroj, nes kada filtrus susidėjau, kamera buvo ganėtinai subalansuota, pasirodo, slėgis labiau dėl filtrų pasipriešinimo skirtumų gavosi negatyvus. Tai pirmus dažymus turėjau negatyviam slėgį, bet aš didelio kriminalo iš to nedarau, aš visą gyvenimą dažydavau negatyviam slėgį ir buvo rezultatai puikus. Palyginus puikus. Tai ką? Pasirodo, slėgį kilstelėjau per daug. Duris taip pat patikrinęs, nu nepajutau, kad galėtinai durys per smarkiai yra stumiamos, reiškia, slėgis per didelis bildinasi. Nu ir ką, pirmas lakos sluoksnis, dulkių kalnas. Pasirodo, baisinė turbulencija sukūrėjimas. Sklendė paleidau kelis laipsnius, duris patikrinu, slėgį patikrinu, praktiškai gavau idealiai subalansuotą, vos pozityvų. Viskas dulkiais baigys. Ką tuo noriu pasakyti, kad reiškia, net pradiniai padėti jau damperis labai daug srautai pradėjau įtakotant iš traukiminio ventiliatoriaus. Jo labiau, kad ortakį jisai lengvai praeidau ir prakildau, jis net įdėjus sklendė į horizontalią padėtį, kuri reiškia, kad pilnai atidaryta, oro srautas turi šiek tiek aštriau, staigiau ortakyje užsukti ir automatiškai tai gaunasi kaip apribojimas, kas šiek tiek irgi kerta per srautą ištraukiminį ir taip laimi padaviminis ventiliatorius. Tai va. O dabar čia atėjo dvi sklendės. Viena bus panaudota čia vadinamos daugiaburės. Davai iš lauko atnešiau aplyje. Daugiaburės arba daugiavėjinys, nežinau, kaip ten vadinamis sklendės.
jos yra tikslingesnės naudoti, kada yra naudojami filtrai. Jų privalumas tas, kad jos, matot, jos atsidaro ir neužstoja korpusų. Čia didžiausia esmė, dėl ko aš jas įsigijau. Matot, čia rėmas, jos gali ant bet ko stovėti, bet kur būti pastatytos. Ir va, atsidaro, 100% atsidarymas, 100% užsidarymas. Tai vat pasėmiau, nes kada eina vienos ašies, eina šis, tas visas praliotas kyla į viršų. Tai vat šita konstrukcija man suteiks tokią galimybę. Šitas viena stovės daugiabūrį sklendį prieš įsiurbiminį filtrą, reiškia čia ais, o jinai stovės už įsiurbiminio filtro ir reiškia, galėsiu reguliuoti įsiurbiamo oro kiekį, tai reiškia, galėsiu reguliuoti padavimą. Kita sklendė stovės ant grindinio ištraukimo flančių prieš ventiliatorių. Ant jo stovės recirkuliacinis filtras, užsidės ant viršaus. Korpusas labai tinkamas, uždėtų užmontuoti recirkuliaciniam filtrui. Reiškia, papildomam filtrui. Tai reiškia, kai jungsi kepimo ciklą, ten paskui, nežinau, valdymą pasidarysiu rankinį, ar paskui sugalvosiu elektromechaninį kažkaip, šitą sklendį atsidaro, ištraukia pakartotinai panaudoti pro filtrą jau pro grindis įšildyti tą karštą orą, atgal papuola į siurbiminį ventiliatorių. Ir paskui arba pilnai, arba kažkiek prisidaro, sakykime, į siurbiminio ventiliatorių, į siurbiminio flančio šitas damferis, sklendės, apribojant kažkiek oro padavimo srautą taipogi, arba, sakykime, uždarant pilnai ir palikant 100% rotaciją ratu. Tai va. Tai va, praktiškai video baigta šitas pirmasis video. Ir kaip žadėjau, šiais laikais pagrindinis reguliavimas atliekamas šitokių aparatų pagalba, tai yra elektrinė pavara. Jos yra kelių tipų, kaip top brandai ir didžiausi standartai. Gamintojo tai yra Honeywell, Siemens'as, Belmimo sklendės. Jos yra pačių įvairiausių tipų. Čia yra pati paprasčiausia, vadinama trilaidė. Viena masė, du pliusai, reiškia galutinį dvi padėtys, reiškia maksas, tai ir galimas paskui apart maksimalios padėties, dar galima šitą daryti vadinamą, kada trečias laidas tiesiog atjungia, signalas dingo, jinai sustojo padėti, kurioje sustoju. Šitos sklendės, šitos firmos tai nėra, bet man atrodo pačias įvairiausias ir, sakykime, lankščiausias kombinacijas, tai siūro Belimo firma, kuri siūro pačias įvairiausias, siūlo ir vadinamos su daugiau laidų sistema, to su daugiau laidų sistemos dažniausiai pasižymi kuo. Vienas dalykas, gali būti išorinio valdymo, tai reiškia, kad jungiasi kažkoks, nu, ne kaip potenciometras, bet kaip aparatas, kuris valdo voltų dydį ten nuo 0 iki 10 arba nuo 2 iki 10 ir pagal paduodamus voltus pastatytą padėtį sklendė pastato irgi tam tikrą padėtį. Tai yra tokio tipo sklendės, paskui yra su pereinamaisiais svičais papildomi laidai.
pereinami svičai, tai yra, eina padaryti, kad pavyzdžiui, sklendėje, sakykime, įspėtų, kada yra maksimaliai atsidarius, paskui būna kokie tie naratukai, kuriuose laipsniuose nustatai, kada tie kokie 45 laipsniai atsidarius, 90 laipsnių kampas, gali reguliuoti ne tokius dalykus, yra vadinamos signalizaciniai svičai. Arba tuos pačius svičus padaryti, kad jeigu, pavyzdžiui, naudojat sklendžių sistemą, va kaip ir tuo atveju dvi sklendys, kada 100% atsidaro šitą, sakykime, sklendį, ta, kur recirkuliacinė, tada pradeda užsidarinėti, sakykime, šitą įsiurbiminę sklendį ir užsidaro na 100%. Ten nustato atsuktuvų tam tikroj padėty, kad svičas jų yra atjungiantys, pajungiantys svičai, nusirenka tuos papildomų laidų kontaktus, atsuka ir, pavyzdžiui, ta sklendė pasiekia tą nustatytą padėtį ir jinai pakšt įjungia automatiniu būdu sekančią sklendę. Reiškia, jau pusiau automatizuotas algoritmas. Aš dalysiai su pradžiai nieko daug nesukės, jau į skydą įdėgiau kiekvienai sklendėjai trijų padėčių elektroninis klavišas ir reguliuosiu pagal slėgio reguliatorių, pagal slėgio manometrą ir šiek tiek, kaip ir minėjau, pagal durų jautimą padėtį. O paskui ateity, jeigu surasiu tuos visus tobuliausius darbo algoritmus ir sužinosiu, kad ten praktiškai nieko kitaip eksperimentuoti negalima, kad jeigu švieži filtrai dirbam taip, jeigu kepimo ciklas dirbam taip, o jeigu ten, sakykime, kažkoks filtrai užsikišė jau praktiškai prieš keitimą dirbam, taip, gal to pačio trijų padėčių klavišo užteks visų sklendžių padėčių, ten jums įkepimą, viena automatiškai darysis, kita panašiai. Šitas, norint automatizuoti, sakykime, padaryti indikacinius įspėjimus, jau šita elektrinė pavara netinka. Reikia arba, kaip yra belimo jo, turi net vadinamas tokius kaip upgrade'us, sakykime, toks switch'as, ant viršaus susideda external contact, nu tipo išoriniai kontaktai, kurie imituoja funkciją, kurie turi, sakykime, kiti aparatai savo viduje, bet lyginai tą patį ašies padėtį gali paversti kaip jungtuku ir ten pajungt, atjungt tam tikras komandas. Šitą firmą čia, nežinau, ale švedų, bet aš per daug galvos nesukau, jie tokių funkcijų gali ir neturi, kaip tas sako, greidų, bet jeigu jau, sakykime, norėsiu pasižiūrėti indikaciją kažkokią ar kažką, kad ten pilnai atidaryta, užsidaryta, galima be vargo pajungti tokį dalyką, kaip galinės padėties svičai, arba vadinami mikrikai, kiti vadinasi, arba jau galinės padėties jungikliai, atjungėjai, pajungėjai. Ten jie būna su ratukais užlenkiami, laipsniniai ir panašiai ten, sakykim, ir net gali sureguliuoti, kad ten, pavyzdžiui, jautrumą ten vos paspaudžia, daug paspaudžia ir tą įsijungimą ir kažkur sklendėjai primontuoti, va, sakykim, kaip ir toj, kur vartosi ten koks nors šalia, aš padaręs, matysit video, kokią atramėlę, kaip tas sako, kad atsiremtų tas sklendėjai, kad ant oro nekabotų, tai šalia tos atramėlės įdėk svičą, jinai užsidarys, nuspaus knopkė, atsiras rovės grandinė, užsidegs lemputį, reiškia, si tavo sklendė atidaryti. Viskas tik priklauso nuo jūsų galvos išmonės ir aš čia ta mano galva nėra stebuklinga, bet aš va šitaip susigalvojau. Ten, kadangi filtro nenaudosiu, tai pasidariau rankom tą sklendę, jinai dabar yra tik reikia įmontuoti tokį daiktą. Ir šitos dvi AIS, viena ant recirkuliacijos, kita ant padavimo, kad galėčiau padaviminį oro srautą reguliuoti ir recirkuliaciją. Tai va, šiam video tiek, kituose videose tikriausiai bus kažkiek apie montavimą, kažkokių detalesnių paaiškinimų gal. Čia šitam, sakau, nėra ką aiškiai, trys laidai, tiesiog viena masė, du pliusai į vieną. Pusė viena sukasi, kita pusukasi, atjungiai, sustoja toj padėty. Yra
su išoriniu valdymu, vadinamus jos moduliniais, berods vadinasi moduliniai elektro šitie elektriniais pavarus. Jos skirstos irgi pagal pasukimo jėgą, matuojasi newton metrais arba slešas, kokios kvadratūros sklendė valdo, pagal įvertinį kvadratūrą ir kiek kokio maksimalaus arba apvalė arba keturkampai, bet žodžiu, kvadratūros sklendė daugmaž skirtas toks variklukas. Pagal laiką skirstosi, laikas rašomas dažniausiai nuo iki, kaip pavyzdžiui šitos, man atrodo, nuo 40 iki 140 sekundžių. Tai kaip teisingai ir paaiškino, jeigu sklendė bus per pus mažesnį ir oro srautas ganėtinai silpnas pasipriešinimas mažas, reiškia, tą sklendė uždarys greičiau, jeigu srautas didesnis, sklendė arti maksimalaus dydžio, kas leistina, sklendė uždarys per didesnį, ilgesnį laiką. Tai ką, šiam video būtų tiek, dėkui, peace, I'm out.